Šįryt mūsų laidoje svečias, kurį kadai sutikau muzikinio pasaulio užkulisiuose, vėliau jis tiesiog tapo pramogų pasaulio dalimi. Kas galėjo pagalvoti, kad vėliau jį pamatysime Seime, o šiandien su Linu Karaliumi noriu kalbėti apie sveiką gyvenseną, kur pakryps mūsų pokalbis, nieko nežinau, nes pažįstu jį gan seniai, o ir asmenybė iš tikrųjų spalvota, tad norisi paklausti daug ko. Labas rytas, Linai. Labas rytas. Kaip sakiau, sumanimas pakalbėti apie sveiką gyvenseną, tad laikysiu savo žodžio žiūrovom ir paklausiu tavęs iš tikrųjų, kada tas, kaip žinia, pramogų pasaulis, vieto mėto, kelionės, gastrolės sužas ir niekam nebuvo staigmena pamatyti tave su kokio greito maisto sumuštiniu, karšta sasiska ranko ir kokio alaus butelaičių. Šiandien tu visai kitoks, tu tikrai sąmoningai pasirinkęs kitokį gyvenimo būdą. Taip tinka sakyti, kitokio gyvenimo būdą. Tu toliau linksminėsi pramogauji, turiu minti, gali tave pamatyti ir šokantį, ir dainuojantį, ir slidinėjantį, ir net nuo tramplino šokinėjantį. Linas Karalius ten po stalu turi sulaužytą koją, betgi tu jau renkiesi kitokį maistą ir gėrimą, taip ar ne? Na, kurį laiką pradėjau šiek tiek labiau puoselyti gyvenimo kokybę. Pastebėjau, tiesiog čia aš galėčiau kartais palyginti su internetu, labai geras palyginimas yra, kai tu turi lėtesnį internetą, kokį nors ten laidinį ir tai jau tau esi normalus kurį laiką, bet netikėtai tavo namuose atsiranda šviesolaidis ir tada interneto spartumas gerokai išauga. Tada tu vėl prie jau pripranti, nes prie gero žmogus labai greit pripranta ir jeigu tai atsitinka, kad tau tenka grįžti atgal, žingsnį ir vėl prisijungti prie paprasto varinio kabelio. Siaubas galvo, kaip aš taip galėjau anksčiau gyventi su tokiu internetu, tokiu lietu. Tai lygi dabar savo kūno būseną? Ne, aš tiesiog, čia toks gal grubus palyginimas, bet kai žmogus pajunta šiek tiek geresnę kokybę gyvenimo, tai o kas yra gyvenimo kokybė? Tai yra, mes gyvenimą visą suvokime per savo jutimo organus. Jutimo organai yra pas mus 5 žinomi, tarkim, 6 mistinis, bet jie tai yra rega, tai yra, ką mes girdim, užuodžiam ir tai toliau. Tai aš tiesiog kažkaip tai laikui bėgant pastebėjau, kad jeigu sveikiau žiūri į savo gyvenimą, šiek tiek sveikiau pradėjau maitintis ir ten daugiau gal kvepuoti, grinorų, tai toliau, jutimo organai pradeda tampa jo intensyvesni. Ir tada tu pradėjai matyti gal šiek tiek ryškesnės spalvas ir užuos galbūt daugiau kvapų. O jautriam žmogui. Ir jeigu pabandai grįžti prie senesnio gyvenimo būdo, tarkim, pakeli taurelę kokią nors, ne, tai pirmas dalykas, ką padaro ta taurelė, tai jinai šiek tiek prigesina visus jutimo organus. Dėl to išgeria žmonės garsiai kalba, garsina magnetofoną, kol kaimynai policija kviečia. Daug druskos beria ir šiaip riebiai valgo, dėl to, kad viskas. Už tai, kad jo, jutimo organai šiek tiek prislopinti yra. Taip, bet čia yra toksai uždaras ratas gaunasi, kadangi kai mes suvartojam tą patį kokį nors nuodą, bet lengvokį, tai mūsų organizmas pradėdamas su jo kovoti, jisai intensyviau pradeda funkcionuoti tuo metu. Širdis greičiau plaka, daugiau kraujo gauna smegenys ir smegenyse išsiskiria endorfinai, tokie laimės dalelės. Ir mūsų organizmas jisai labai greit prisitaiko prie aplinkos, kurią mes jiems suteikiam. Jeigu kosmonautas būna ten stotyje mir 3 mėnesius, ten nėra gravitacijos, tai jo raumenys sunyksta, jis grįžęs turi netgi vaistus vartoti, kad galėtų vėl vaikščioti. Tas pats ir čia. Organizmas nustoja tos endorfinus pats gaminti, nes tu juos jam duodi chemijos pagalbą. Ir tada žmogus jaučiasi laimingas tik tada, kai gauna tos chemijos. Vadinasi, jisai savaitgalis, kai jam linksmas draugais barė, jis laimingas, o tarp savaitgalių jis dirba ir laukia kito savaitgalio. Laukia savaitgalio. Ir tai yra toks uždaras ratas. Ir jeigu žmogus kažkaip sugalvoja, nusprendžia pakeisti tą tokį uždarą ratą ir nusprendžia nebenuodyti savęs, tai ilgainiui organizmas vėl atsistato, nes mes tokią turimą, ne, organizmas turi tokią unikalią savybę atsistatyti. Ir po kurio laiko vėl tie endorfinai pradeda gamintis, tada, kai tu vairuoji automobilį, kai tu bendrauji su draugais, kai tu darai kasdienius darbus, kaip ir vaikystėje važiuojant dviračiu. Gerai, Linai, ką esi, ką tu pats vadini, didžiausių išbandymų, savo didžiausių iškeltų uždavinių, vardant to, ką tu gali sveikatos vardan, aš nežinau, ką tu esi išbadavęs daug, ar esi atsisakęs iš vis kažkokių tai produktų, ką tau buvo sunku padaryti, bet tu padarei.
Na, aš visada su savim šiek tiek eksperimentuoju, kad nesustoti vietoje. Tai koks buvo tavo eksperimentas? Visada kartą per metus aš pabadauju. Tai kiekvieną kartą badauti yra sunku, pradėti ypatingai. Tai tos pirmos dienos yra būna siaubingos, nes yra pakankamai... Ką tu vadini badavimu? Badavimu? Vanduo? Vanduo, aš bandžiau ir sausą badavimą, bet tai paprastai tai vanduo. Tai darai namų sąlygom? Taip, namų sąlygom ir aš pasirenku iš pradžių, tarkim, tokį optimalų laikotarpį. Tai yra 3 paros, bet jeigu man patinka, tai aš tada pratesiu iki 5, kartais iki 7. Nes sunkiausia tas pirmas 2-3 yra atlaikyti, nes tuo metu organizmas pradeda valgyti tai, kas yra ląstelių paviršiaus, tai yra visi toksinai. Ir tu jautiesi apsinuodymą, kaip sirdamas gripų, toks nihilizmas užeina ir galva skauda, migrena prasideda, tai reikia tas pirmas 2 dienas atlaikyti, o kai atlaikai, viskas taip išsijungia, akis prašviesėja. Esi kada nors savo pasakęs padauginau su eksperimentais, su savo organizmu? Na, perlenkiau lazdą. Ne, tai aš perlenkęs lazdą, nebent buvau su eksperimentais, tais, kur apsinuodymo eksperimentais. Turi minti, aš manau, pergeres. Kiekvienas iš mūsų buvo tai padaręs, tai jau pirmą kartą įvyko turbūt gal 14 metų, kai kitą rytą aš savo dievagojausi, kad daugiau to nepasikartos. Niekada gyvenime, bet ar tai tęsiasi kokį 20 metų, ar ne? Linai, tu esi vegetaras? Ta prasme, absoliučiai vegetaras pastaruosius metus. Taip, vegetaras aš. Nes aš vegetaras esu dėl etinių sumetimų, ne dėl sveikatos. Aš čia galima tos dalykus duoti skirti. Tiesiog atėjo momentas ir man gyvūnai patapo per daug brangus, kad aš juos valgyčiau. Ar galėtum mylėti, gyventi kartu, būti su moterim, kuri kartą per savaitę suvalgytų riebų kiaulienos kepsnį ir kiekvieną penktadienį prisigertų vyno? Aš manau, kad kiekvienas žmogus pats sprendžia. Ar tu galėtum? Aš gerbiu kiekvieno žmogaus pasirinkimą ir jeigu ta chemija atsirastų, tai man nelabai tai būtų jau labai svarbu, ką jinai valgo. Ir, aišku, aš aiškinti žmogui, kad tu taip nedaryk, o daryk kitaip, yra bergžės reikalas. Manau, kad vienintelis ir teisingiausias būdas tiesiog gyventi taip, kaip tu gyveni ir jeigu jam patiks tavo pavyzdys, jis galės jo pasiekti. O jeigu ne, tai ne. Kitoje mūsų laidos dalyje, kur turėsime vėl 2 svečius vyrus, mes kalbėsime apie tai, kas vyrą labiausiai keičia. Metai ar vaikai? Koks tavo atsakymas? Tavęs vaikai nepakeitė. Linai, tu gan anksti susilaukė atžalų ir tuomet dar vis tiek kulevojai. Čia aš tiesiog užvedu, nes aš pagalvojau prieš laidą apie tave nemažai apie tai. Tu žymiai vėliau pasikeitėjai. Na, pradėjai ieškoti kito kelio. Manau, žmogų keičia patirtis. Jeigu jisai sėdė visą laiką komforto būseną ir spaudinėja televizoriaus pultelio mygtukus, tai be abejo, jis mažiau keisis. Bet jeigu jisai keliauja, lenda į šaltą vandenį, ar į sniegą, po to į ugnį iššoka ir taip toliau, tai be abejo jis keisis greičiau, nes tokios stiprios patirtis žmogus stipriai keičia. Labai ačiū tau už pokalbį, aš labai linkiu, kad tu gyventum įdomiai, nes tau tai tikrai svarbu, turiningai, kad turėtum įdomių patirčių, dar kažką ne tik ieškotum, bet atrastum. Įdomumo man netrūksta, man kartais netgi ramybės pasilgstu šiek tiek, tai dabar turiu sulaužytą koją, tai galėsiu porą mėnesių skaityti knygas. Tai įdomių tau autorių. Labas rytas. Praeidoje laidoje mes gaminome kiaušinį. Taigi šioje, logiška būtų, mes gaminsime vištą. Pirma buvo kiaušinis, po to sekė višta. Šioje laidoje apžvelgsime, kaip teisingai pagaminti viščiuką, kaip padaryti jį geidžiamų jūsų namuose keptą. Dažniausiai namuose mes visi turime tą problemą. Visi nori kulšelės, bet nei vienas nenori valgyti krūtinėlę, nes jį būna sausa ir išdžiūvusi. Taigi pasistengsime padaryti taip, kad jį būtų sultinga ir geidžiama. O pradėsime nuo to, kad išmoksime pjaustyti vištą. Paruošime taip teisingai, kaip turėtų būti. Šiandien pirma višta bus ruošiama griliui, antras viščiukas bus ruošiamas virimui arba troškinimui, o trečia kepsime orkaitę. Pradėsime nuo viščiuko griliui. Ruošiant viščiuką griliui, svarbiausias dalykas yra išpjauti stuburkaulį ir viščiuką padaryti plokščią. Pradėsime nuo to, kad pirmą nukirsime sparnų galus, kurie dažniausiai dega ir jie yra mums nereikalingi. Nupjausime odos perteklių, nupjausime uodegą, kuri šioje situacijoje visiškai yra nereikalinga. Sekantis veiksmas, gulime viščiuką ant šono ir pradedame aštriu peiliu išpjaudinėti stuburkų. Kai nupjauname vieną pusę, guldome jį ant lentelės ir
išpjauname antrą dalį. Šitos dalies neišmetam, naudosime sultinį. Kadangi dažnai kepant būna, kad per sąnarius viščiukas neiškepa, tai mes padarysime čia keletą pjūvių vien tam, kad garantuoti, kad viščiukas iškeps tolygiai. Dažniausiai daromos klaidos namuose yra tos, kad mes supjaustume viščiuką gabalais, taip automatiškai mes neiškepame jo sultingai ir kažkas tai džiūna, kažkas tai perkepa. Neįpjauname sąnarių, taigi tose vietose viščiukas dažniausiai turi kepti ilgiau. Ir kai jisai turi kepti ilgiau, mes susausiname krūtinėlę, todėl mes įpjauname šiek tiek per kojo sąnarius. Štai čia. Ir darome dar dvi įpjovas ties krūtinė. Štai. Na, jeigu norime padaryti tai šiek tiek mandriau, imame odą, įpjauname štai čia dvi įpjovas ir įkišame mūsų kulšelės. Turime idealiai paruoštą viščiuką grilį. Sekanti višta, kurią dabar pjaustysiu, mes ruošime virimui arba troškinimui. Pirmas veiksmas, kurį turime padaryti, tai pašalinti odos perteklių, nukirsti sparnų galus ir vienas iš labai svarbių momentų, gaminant viščiuką, kepant į, pjaustant į troškinimui, yra Y formos kaulo pašalinimas. Tam mes peiliuku darome dvi įpjovas ir tada pirštais atpalaiduojame jį ir išimame. Tai mums padės lengviau supjaustyti viščiuką. Kepant, tai yra ypatingai svarbi procedūra, kurios daugelis, kiek žinau, tikrai neatlieka. Viena iš klaidų, kurią daugelis daro pjaustydami viščiuką, yra ta, kad jį pasigulo šitaip. Mums reikėtų jį paguliti ant šono. Ir pirmas veiksmas, kurį darome, tai yra peiliu. Pjauname šlaunelę. Vėlgi, nereikia tempti štai širai. Mes turime jį pasiguldyti taip ir versti į tą pusę. Sekantis veiksmas, labai aktualus ir labai svarbus viščiukų išdarinimai, yra minkščiausios dalies. Tai yra taip vadinamos austrės išpjovimas. Ir nuplėšėte. Tą patį kartuojame su kita puse. Sekantis veiksmas, štai čia mes turime sąnarį, kurį galite užčiuopti su pirštu. Ir veiksmas, kurį toliau darome, tai yra pjauname per šį sąnarį, atpalaiduodami mūsų krūtinėlę. Ir toliau slenkame su peiliu ir nupjauname mūsų vieną krūtinėlės dalį su sparneliu. Ta pati darome su kita puse. Pirštu užčiuopiame sąnarį. Darome įpjovą. Ir leidžiame peilį, nupjauname dalį krūtinėlę. Sekantis veiksmas, kurį mes turime padaryti, tai yra nupjauti mūsų krūtinėlės viršutinę dalį. Ir dabar mes turime likusį karkasą su dviem vidiniam krūtinėlėm. Jas nuimame tiesiog su pirštai. Mes baigiame su vištienos pjaustymo, o po pertraukėlės mes virsime skaidrų vištienos sultinį su naminiais makaronais. Tiek daug spaudoje ir televizijoje dėmesio yra moterims. Jų madai, stiliui, išgyvenimams, vidiniam pasauliui. Ir mes šį rytą nusprendėme ištaisyti tą baisę nelygybę ir drauge su mūsų svečiais pakalbėti apie tai, kas keičia vyrus. Metai bėga, nutinka įvairiausių dalykų, atsiranda vaikų, arba keičiasi veiklos, ir vyrai keičiasi. Juozas Liesis, šio ryto svečias, jau dūstelėjo. Labas rytas. Labas rytas. Ir Arnoldas Lukošius. Labas rytas. Kol kas labas rytas. Nedūsauja ir labai įdėmiai klausosi, apie ką čia reikės kalbėti. Ai, dar nepabudai. Taigi... Jis toks gimė, jis nesikeičia žmogus tiesiog. Ne, aš gimiau, mažiau manęs buvo gerokai. Kiek mažiau? Aš tiesiog prisidedu vis. Tai keičiasi tik turis. Forma. Turis keičiasi ir mažėja tos plaukų dangos. Tik ant galvos tiesa. Mes šį rytą kaip ir norėjome neva tai prieš pastatyti, kas keičia vyrą, vaikai ar bėgantys metai, bet jau prieš laidos pradžią išgirdome labai panašias versijas. Arnoldas sako, kad vyrą gali pakeisti tik dresūrą.
Nes kojinės gali išmokyti pasidėti vietą. O Juozas, jeigu teisingai žinau, pasakė, kad nei vaikai, nei metai nekeičia, tik sutiktos moterys. Taigi mūsų tema labai labai keičiasi ir pakalbėsime apie viską iš eilės. Vėl apie moteris. Taip, iš eilės, kad vėl bus apie moteris. Matykite tą schemą, vyro schema, ten yra mygtukas, įjungiau ir dega lemputė, moteris schema, tai dėl to yra aptarinėta schema. O kokia moteris, gal aš nežinau? Moteris daug jungiklių. Labai labai daug jungtukų ir nežinau, ir yra lemputė. Indikatorių daug, visko labai daug. Ir kiekvieną kartą paspaudus tą patį mygtuką, užsidegs vis kita lemputė, visai nėra logikos. Ten Vyrai, jūs abu turite po dvi atžalas. Pradėsiu nuo to pamąstymo, ar keičia vaikai vyrą. Jeigu teisingai prisimenu, tai tavo yra Meilė ir Rojus Juozas. Tu, ar ne, vardai? Titas ir Elzė yra jų dviejų šeimoje. Jo, vienas iš jų jau yra nebe atžala, jau yra įžala visa. 18, jeigu nekeistu? Jo, jis jau vairuoja. A, jau vairuoja, čia jau yra rodiklis. Mano sūnus irgi vairuoja. Ai, tą automobiliuką, kur prasmasi. Prie kurios vyro žaislų parduotuvėje nuėti, tai pavairuot moka. Ar keičiasi vyro gyvenimas atsiradus vaikams? Nu ką, nieko nekeičia iš esmės, nes vis tiek kaip negalėjai mėgoti su savo jauna moterim, taip neįsimėgi su savo jauna moterim ir dar vaiku. Kaip rytais nešdavai kavą, tai dabar neši ne tik kavą, bet ir košytę. Kaip vaikarais tvarkydavai namus, taip dabar tvarkai ne tik namus, bet ir išmėtytus žaislus surenki ir visą kitą. Iš esmės gyvenimas iš esmės nepasikeičia. Jis kažkaip pasikeičia. Ne, jis paminėjo tik būti. O ką daugiau? Aš tik kiek atsimenu, kad jie pasikeldavai ir ten išėdavai darbą, taip naktį grįždavai. Ar yra tai vaikai? Visiškai tas pats. Aš tikrųjų pagalvojau, kad jeigu labai rimtai atsakyti šitą klausimą, kas keičia vyro gyvenimą. Aš manau, labiausiai jo gyvenimą gali keisti ir dažniausiai turbūt vis dėlto praktikai keičia pinigai. Ta prasme, nei vaikai, nei moteris, nei kas nors. Pinigų turėjimas padaro vyrą kartais labai blogų, kartais pasitikinčių savi. Pinigų neturėjimas gali padaryti labai nuoširdžių ir labai nepasitikinčių savim. Tai yra turbūt labai svarbu, nes vyras vis tiek išlieka mūsų patriarchalinę mąstymę savo galvoje, asmeniai savo galvoje maitintojų ir jisai dėl to labiausiai turbūt jaučiasi. Bet Arnoldai yra vieni vyrai, kurie labai eina į pinigus ir kiti, kurie na, tikrai apsiriboja tuo, kad štai aprūpinau šeimą. Klausimas, kam tu dirbi pinigam ar šeimai? Jeigu tu jau dirbi pinigam, tai viskas, tu jau eini į blogį. O yra kažkaip vaikai ir pinigai susiję, ta prasme, vaikai susiję, padeda. Vaikai siaubingai brangus. Iš tikrųjų. Nu kiek? 350, kiek? Kas yra brangiau? Kas yra brangiau? Moteris ar vaikas? Man moteris. Samotas. Mes kalbam apie finansus. Taip, moteris. Moteris be, brangiau kaip man. Taip, nes tu skaičiuoji. Neįtikėtinai. Tai, ką išleidai vaikam, tu tiesiog neskaičiuoji. Tiesiog, nu, tai yra vaikam ir viskas. Taigi vienas ir tikrai labai svarbus faktas keičiantis vyrą – pinigai. Aš manau, kad tai dažnai tiesiog matosi. Juozai, prieš ateidamas tu sakei, kad moteris labiausiai tavo gyvenime atrodo, kad įtakojo tave moteris. Gali pasakyti, aš, kaip? Buvo keli argumentai. Prašau. Tiesiog, jeigu ne moteris, aš nebūčiau atsiradęs šitam pasaulyje. Jeigu ne moteris būtų vedusi mane rugsėjo pirmąją, aš būčiau neįsilainęs. Dabar esu intelektualas. Jeigu ne moteris, aš nežinočiau, kas yra pirmasis bučinys. Jeigu ne moteris, aš ko gero nežinočiau, kad seksas gali būti labai gera. Aš tikrai žinau daug vyro, kurie gali pasakyti ir visai kitaip. Prašom, sakyk. Jeigu ne vyras, aš nebūčiau gimęs. Sakyk. Jeigu ne vyras, niekada nebūčiau sužinojęs, kad matematika yra įdomus mokslas. Pas yra... mane matematikos mokytoja buvo moteris. Yra net... Pas mane irgi. Yra netgi... Būtent, dėl to sužinau, kad įdomus, nes jeigu vyras būtų buvęs, tai labanas, tai būtų buvę neįdomu. Tu sakai, kad jeigu ne vyras. Yra netgi vyrų, kurie pasakytų, kad nežinotų, kas yra pirmosis bučinys, jeigu ne vyras, bet šiandien tikrai ne apie juos. Apie juos. Jau, didvyršios dainos. Šiandien taip, daina ne, apie kitus vyrus. Moteris, iš esmės, aš kalbu tik apie savo gyvenimą. Aš suprantu, kad Arnoldas gali apibūdinti 16 tūkstančių vyrų, nes yra su visais jais bendravęs. Aš galiu kalbėti apie savo jaukų, įdomų ir neprašomą gyvenimą. Tai... 16 tūkstančių moterų. Deja, ne. Ir aš taip blogai atrodau. Ne, kaip tik tu labai gerai atrodai. Dalykai, kurie keitėsi mano gyvenime, dažniausiai prasidėdavo nuo moterų. Tiesiog. Pirmoji meilė, pirmosios skyrybos, antroji meilė, antrosios skyrybos, trečioji meilė, trečiosios skyrybos. Taip, kad jau paminėjai, o aš čia vis mėginu apie tos vaikus pakalbėti. Juozai, ar sunkesnė tapo tėvystė po skyrybų? Čia yra tokia smulkmė, tokia detalė, kad man jinai iš vis netinka, kad aš supratau, kas yra tėvystė, tik tai išsiskyręs. Nes, na,
Aš mačiau save, gyvenau savo, vardant savęs ir aš nu, nesupratau, kad aš galiu turėti nerealų laiką, būdamas su vaikais. Na, aš egoistas. Ir tik įsiskyręs, praėjus keliam metam, susitikęs įvairiose situacijose su vaikais, aš supratau, kad mane tai veža. Aš noriu sutikti su vaikais, aš noriu su jais varyti dūkti, noriu pešti su jais, noriu matyti, kaip jie kažką tai paišo. Noriu pykti su jais galų gale, nu, man patinka būti su vaikais. Na ir grįžkim prie to aspekto pavadinimų metai. Kaip metai keičia vyrą? Norim, nenorim? Aš matai, kad buvau skirybų požiūrėje greičiau vaiko pozicijoje, tai turbūt dėl to nusprendžiau, kad tas variantas man neturėtų tikti. Tu nori pasakyti, kad tavo tėveliai buvo išsiskyrę. Jo. Ir tai, kad romantizuoja Juozas. Tam tikrų periodų jie skiriasi ganėtai linksmai. Aš tai romantizuoju. Aš galvau, kad tai santykis su moterimis kažką keitė manyje. Aš kažką supratau ir apie moteris, ir kur kas daugiau supratau apie save. Tu kaip tėvas, ta prasme, patiri didelį dabar džiaugsmą, bet Arnoldas norėjo replikuoti, kad jis save prisimena būtent iš vaiko pozicijos. Taip, supratau? Jo, tai, na, aišku, kiekvienoje šeimoje, kiekvienoje išsiskiriušio šeimoje, kiekvieno tėvo santykiai yra skirtingi, tai kiekvienas patiria skirtingą stresą, kiekvienas vaikas yra skirtingų amžiaus skirybų metu. Taip, taip. Ir taip toliau, tai čia labai sunku atsakyti, aš negaliu atsakyti už kiekvieną. Ar teisingai supratau iš tavo replikos, kad jau tu bet ką padarytum dabartiniai savo šeimoje, kad tikrai tai neįvyktų? Ne, ne dabartiniai, aš greičiausiai iš esmės bet ką dariau rinkdamasis ir eidamas į šeimą kaip po tokią, kad tai neįvyktų. O ne po to, kas jau pavelniu po to gali ką nors padaryti, jeigu tu vesi, toks. Jeigu tu vesi kažką tokio, su kuo negali gyventi, tai kaip tu dabar, nu tai ką tu dabar? Nu bet viskas reikia, atitinka. Reikia rinktis, bet tai koks tu išmintingas žmogus. Jo, aš kaip tik norėjau paklausti, Arnoldai, tai tu reiškia tas toks tikrai spontaniškiausias nuo neatmenamų laikų muzikinėje grupėje. Chaotiškas, choleriškas net kažkiek, jo, jeigu atlaiko, nenuspėjamų fantazijų vingių. Ir kai rinkaisi žmoną, pliusas, dėl to, kad bet kai rinkaisi žmoną, tu labai labai ramiai ir atsakingai pasiekti. Jo, bet jūs pagalvokite, kokią moteris atlaikytų į tą isterišką, netvarkingą, impulsyvų žmogų ilgiau negu kad trys pirmus pasimatymus. Aš žinau kitą mūsų laidos heroją. Pirma būtų labai įdomu jai, jai labai patiktų, o po to jinai, kai jinai tik pasvarstytų apie potencialų šito žmogaus galimybę būti vyru, jinai pakrauptų ir pabėgtų. Reiškia, reikia žmogaus, kuris visą tai gali atlaikyti. Taip, kad čia ne tik aš pasirinkau, čia kažkas dar pasiaukojo. Tu žodžiu gąsdina ją. Tai tu rinkaisi kantriausią moterį. Aš nežinau, kaip aš rinkausi, tiesą pasakius. Paimė ir pasirinkau. Tai o amžius kiek keičia? Ne, tu šitą temą geriau tęsk. Mes čia geriau apie amžių. Tai yra įdomiau. Pradėjom apie amžių, palauk. O amžius vyro nekeičia. Ne. Aišku, jis gali nespėt pakelti unitazo dangčio su amžiumi. Tai, labai biologiškas dalykas. Jis gali nespėti iki unitazo tiesiog nueiti su amžiumi. Jeigu jis į tam tikrą gyvenimo būdą ledė, tai su amžiumi jis gali net neturėti unitazo. Čia viskas yra savo ruoštų. Štai kokia gaivi ryto tema. Bet aš turiu pasakyti, kad amžius iš tikrųjų aš nemanau, kad keičia. Čia galbūt yra, kiekvienas paauglys galvoja, kad senis tai yra amžinai buvęs senis, o kiekvienas senis, pats senikiškiausias dalykas, kokį aš gyvenime girdėjau, tai kaip reino žmogus ir sako, bet mes dar netokie seniai, ne? Ir iškart supranti, kad tai yra senatvė, tai yra žila senatvė, kai tau žmogus sako, mes dar netokie seniai, nes tai yra neviltis. Čia kaip rajone, kokiam kaime prieina žmonės ir tau sako, bet pas mus gi ne taip jau ir blogai. Ir tu supranti, kad čia labai blogai. Nes žmogus neturi taip sakyti. Tai savigodas, grupiniai savigodos sensai tokie, žinai. Tai dėl to, aišku, kiekvienas savai. Yra ta žilė galvojant velnio sodegon, tai vadinama vyram. Tai aš manau, va čia iš to operos. Mes dar netokie sėdime, mes kažko daug nepadarėme. Ir aš suprantu, kad aš jau greit padarysiu. Plius, aišku, čia pridėkim moterim, pliusą jos labai myli tokius vyrus, nes jie dažniausiai turi gyvenimo statusą. Kažkui taip pinigų, jie dar nėra seni. Ir jaunom panom tai atrodo labai gerai, plius nemažai jaunų merginų turi tėvo sindromą, reiškia, jom ir patinka vyresnės, bendramžiai labai išsiblaškė, belė kokie ten, gyvena kažkur. Tai. Dėl to, aišku, vyresnis vyras, tam tikro amžiaus vyras, vyresnis ir turintis tam tikrą statusą, kartais turi didelį spaudimą iš jaunų merginų, reiškia. Papasakok apie jį, papasakok. Mūsų šiam televizijos sezone liko tik 13, maždaug 14 laidų, tai visas temas, kurias buvom suplanavę, šįryt draugės su Arnoldu. Jau apšlikėjom.
Ačiū Jums abiems už tai, kad atėjote. Iš tikrųjų, kažkodėl taip ir galvojau, kad iš Juozo ir Arnoldo labai konkrečių atsakymų A, B, C, D, kaip gyventi nesulauksim, bet geros nuotaikos ir nuoširdaus dalyjimosi tuo, ką patyrėte, kaip tikėjomės, taip ir gavom. Aš Jums širdingai dėkoju. Tu išsigandęs, kad jau baigėm? Ne, aš galvoju, kad reikia gyventi, o ne kaip gyventi galvoti. Nes kai galvoju, kaip gyventi, tai negyventi. O, nesutinku. Yra vieni, kurie tik gyvena, o kiti būtent galvoja, kaip gyvena ir ko gero. Tie, kurie, na, nepersigalvoja. Jie susidamom, jie tegul galvoja. A, jie susidamom? Ne. Bet, gyvs. Skaidrus vištienos sultinys su naminiais makaronai. Vienas iš pagrindinių dalykų, profesionalioje virtuvėje, mes profesionalai skaidriname sultinį su vištienos baltymu, yra tam tikrų kitų skaidrinimo technikų. Jos yra sudėtingos ir dažnai nesuprantamos paprastiems žmonėm namuose gaminantiem valgį, todėl yra vienas iš paprasčiausių būdų, kaip padaryti taip, kad išvirus jūsų sultinis taptų skaidrus kaip ašara. Tam reikia tiesiog kontroliuoti temperatūrą. Ir dabar aš jums parodysiu, kaip tai darome. Mes naudosime vištos karkasą, mūsų vištienos sparnelių galus, svogūną, visas tas daržovės, kurias dažniausiai kiekvieną namų šeimininkę deda į vištienos sultinį. Saliero stiebą, vienintelę morką mes susipjaustysim smulkesniais gabaliukais, nes mes ją naudosime proceso metu, toliau jau pateikdami mūsų patiekalą. O salieras, svogūnas, na, tai yra tiesiog aromatiniai dalykai reikalingi tam, kad paskaninti. Tai iš dalies tai visiškai nesudėtingas yra procesas ir galbūt nieko naujo nepasakysiu, nes daugelis iš jūsų verda sultinį taip, kaip aš jį verdu dabar. Tiesiog visa paslaptis yra temperatūroje. Taigi mums reikės svogūno, saliero, morkos, keleto lapelio lauro lapo, šakelės, čiobrelio ir viskas. Kertinis ir esminis yra momentas tame, kai sultinis užvirs ir pradės virti, mes turime numažinti ugnį iki tiek, kad jis praktiškai nevirtų. Užtruks ilgiau, bet proceso pabaigoje mes turėsime visiškai skaidrų ir gražų sultinį. Sultinių užvirus mes nusimažiname ugnį. Stengiamės ją padaryti kuo mažesnį minimalę. Ir nusigraibome putas. Sekantis veiksmas yra kantrybė. 2 valandos. 2 valandos neliečiant, ramiai, tegul jis verda. Tuo metu mes darysime mūsų naminius makaronus. Mums reikės 300 gramų miltų, kuriuos beriame ant stalo, pasidarome duobutę, mušame 3 kiaušinius. Šlakelį druskos ir šiek tiek alyvuogių aliejaus. Tešla turėtų gautis kietoka ir geriausia būtų makaronus pagaminus padžiovinti šiek tiek. Įmušus 3 kiaušinius mes tiesiog šiek tiek įpilame vandens ir reguliuojame drėgmę, jeigu jos trūksta. Procesas ganėtinai ilgas, sudėtingas iš tos pusės, kad reikia fizinės jėgos. Nes mūsų tikslas yra, kad makaronai būtų tamprus, o tam reikėtų aktyvuoti glitimą. O aktyvuojamas yra, tai yra tam tikra krakmalo rūšis miltuose. Ir aktyvuojama yra šilumos ir fizinės trinties pagalba, taigi teks padirbėti. Sudeginus 400 papildomų kalorijų, aš jau baigiau minkyti tešlą ir dabar ją suviniosim į rutuliuką ir jinai keliaus į šaldytuvą, kad pailsėtų 20 minučių. Pabėgus 20 minučių mes įsitraukėme savo teštą. Ir dabar mums reikia iškočioti lakštą. Tešlą pasidaliname į 3 dalis. O čia jau kaip kas mėgsta. Kažkas mėgsta plonesnius makaronus, kažkam jie nelabai gaunasi, taigi viskas priklauso nuo jūsų įgūdžių ir kantrybės. Bandome įsikočioti kuo plonesnį lakštą, kurį po to susipjaustysime ir pasigaminsime naminius makaronus. Forma visiškai nesvarbu, kaip gausis, taip gausis. Matote, lakštas gavosi pakankamai plonas. Ir dabar svarbu yra pakankamai gausiai subarstyti miltais, kad mūsų makaronai, kai mes juos supjaustysime, nesuliptų. Tešlą susukome į vamzdelį.
ir peiliu. Čia vėlgi priklausoma, kaip jūs mėgstate. Man patinka, kai jie būna plonesni. Mes juos supjausysime. Sultinys jau išvirė, taigi dabar mes išgraibysime iš čia visą tai, ko nenorime turėti savo lėkštėje. Karkasą galite panaudoti tam, kad nuimti nuo jo mėsą ir, pavyzdžiui, sudėti atgal į sultinį. Svogūnų daugelis nemėgsta. Taigi, manau, kad gali jų ir nelikti šioje kompozicijoje. Makaronus mes virsime atskirame puode, nes po tiekos pastangų išvirti skaidrų sultinį, manyčiau, būtų klaida jo sudėti su visais miltais į mūsų sultinį ir vėl gauti baltą putrą. Taigi, plauksime, kol užvirs vanduo, tada įbersime šiek tiek druskos ir išvirsime mūsų makaronus. Tai truks 3-4 minutės. Į užvirusį vandenį berime druskos, dedame mūsų makaronus, jau į gerai užvirusį vandenį ir verdame apie 3-4 minutės. Na, mūsų makaronai, matau, paruošti, taigi mes išjungiame mūsų viryklę ir periname prie patiekalo pateikimo. Vis tik tai daugiau yra vaistas negu maistas, nes visiems seniai žinoma yra su vištieno sultinio gydomosios savybės. Ir dažniausiai man mama įvirdo, kai išsirgdau gripu. Taip, daugiau morko. Mūsų vištienos sultinys su naminiais makaronais, šiek tiek primenantis kažkokią azijietišką patiekalą su ramenais, pavyzdžiui, kaip japoniški makaronai, jau paruoštas. Skanaus. Labas rytas, Liutaurai. Labas, Asta. Mes rytas su svečiais kalbėjome tokia labai subtilia tema, kuri, manau, tau irgi nėra svetima. Kas keičia vyrą? Versijų buvo įvairių. Kai kas sakė, kad labiausiai moterys, pinigai. Kai kas sakė, kad vyrą labiausiai keičia vaikai arba amžius. Kokia tavo versija? Branda. Branda? Su kuo jie ateina? Su patyrimu ir protu. Daug patyręs? Na, nepradėsiu vertinti savo patyrimu. Bet ar aš kalbu su brandžiu vyru? Ne man spręst, greičiausiai gal dar ne. Dar praeis kelios laidos ir mes patys galėsim įsitikinti. O tavo patirtis virtuvėje kiek metų? Na, aš pradėjau gaminti šešių. Nežinau, ar galėčiau tai vertinti kaip darbo stažą visą savo gyvenimą. Bet jau domėjaisi tuo, kas vyksta. Jo, ta prasme, aš pradėjau domėtis jau šešių, bet iš tikrųjų dirbu kokie 7 metai. Kadangi mes praėjusioje laidoje žiūrovams jau paskelbėme šios laidos, šio šeštadienio ryto temą, kad tai bus vištiena, mes turime klausimą. Tai yra Agnė iš Anykščių. Ačiū už klausimą. Liutaurai, turi tau klausimą, kaip pateikti, kaip pasiruošti vištą. Prieš gaminant, prieš kepant, verdant, nes yra įvairiausių teorijų. Tiesiog išplauti, ištrinti citriną, druską. Koks tavo patarimas? Na, patarimas būtų toks. Geriausia vištas neplauti. Kaip nuperkat iš parduotuvės, taip ją ir gaminti. Pasakysiu, kodėl. Oi, išgazdinai, kodėl? Todėl, kad iš tiesų plaudami ją, bandydami pašalinti ją nuo, tarkim, išvalyti nuo mikrobų, mes užteršime kriauklę. Todėl didesnis procentas yra kad jūs užsikrėsit nuo savo kriauklę esančių patologinių mikrobų, kurie ten daugysis žaibiškų greičių, negu tiesiog jie imdami iš pakelio ir kišdami tvarkingai į aukštą temperatūrą gaminti, dėl tos priežasties, kad ten sunaikinami visi mikrobai. Tai ir nekaip ypatingai, na bent vandenį nulieji, ar ne? Ne, nes vanduo šiaip yra priešas. Skonio priešas, pažiūrėkit, juk mes dažnai dedam, naudojam tas metalinės keptuvės, į kurias dedam savo produktus ir jie staiga prilimpa, vanduo. Kiekvienas produktas turi būti ypatingai sausas. Taip pat ir višta, mums naudingiau būtų, kad jis būtų sausa. Reiškia, kad neužteršti kriauklės ir kad turėti teisingą produktą, mes geriau jo neplaukti. Kiek daug iš ankstinių nusistatymų sugriauna mūsų virtuvės šefas Liutauras. Aš tau linkiu sėkmės, ruošiant trečiąjį patiekalą, o jūs jau pasiimkit rašiklius, nes galit nespėti užsirašyti. Iki greito. Dabar kepsime viščiuką, gaminsime šiek tiek netradiciniu būdu. Ir pirmas veiksmas, kurį, kaip ir minėjau prieš tai, mes turėtumėm atlikti, tai išsimti Y formos kaulą, kurį mes turime štai čia. Tai yra darome dvi įpjovas. Tai mums padės paprasčiausiai lengviau supjaustyti viščiuką. Štai šitas kauliukas.
kurį reikėtų nepamiršti visą laiką iškirpti. Ir sekantis dalykas, kurį turim padaryti, tai išpjauti riebalinę liauką iš uodegos. Taip, praktiškai ir teoriškai mes galėtume nupjauti visą uodegą. Aišku, yra mėgstančių ją, todėl galbūt kažkam tai pasirodys nepriimtina, bet tai viskas priklausomai nuo jūsų. Taigi, sekantis veiksmas, vištą mes turime užsimarinuoti. Tiksiau sakant, mes ją panardinsime į druskos tirpalą ir paliksime į 24 valandom, vien tik tai tam, kad viščiukas taptų dar sultingesnis ir dar geresnis. Taigi, santykis yra apytiksliai 60 gramų druskos vienam litrui vandens. Mes taip pat vandenį aromatizuosim čiobreliu, česnaku. Taigi, pilame vandenį. Kadangi naudoju mineralinį vandenį iš butelių, tai labai paprasta išmatuoti. 2 buteliai, 3 litrai vandens, 180 gramų druskos. Jis skaičiuoja, kaip vienas šaukštas druskos yra apie 15 gramų. Dedame šiam kiekiui apytiksliai apie 9 šaukštus druskos. Ją išmaišome. Aromatizuojame tą vandenį čiobreliu. Dedame česnako šiek tiek. Jį tiesiog sutraiškome, nelupame. Nardiname savo vištytę. Ir ją paliekame. 12-24 valandą. Viščiukas jau užmarinuotas, turime štai tokį vieną, kuris jau mirko 24 valandas mūsų marinate. Ir esame pasiruošę jį kišti į orkaitę. Bet prieš tai mes turime jį būtinai idealiai nusausinti, todėl kad vanduo yra mūsų priešas. Ir mes stengiamės panaikinti nuo odos vandenį ir prieš tai, prieš kišdami, mes jį aptepsime sviestu. Ir kišime į temperatūra, kuri kai kuriem galbūt pasirodys ir juokinga. Tai bus 90 laipsnių. Sekantis veiksmas, kurį turim padaryti, tai ištepti mūsų viščiuką sviestu. Galbūt tai ne pati erotiškiausia procedūra, bet iš dalies. Žinoma, yra tame toj procedūrai ir naudos. Rankos prisisodinins riebalų ir nereikės naudoti kremą. Beje, nepamirškim, kadangi mes marinavome savo viščiuką druskos tirpale, sūdyti papildomai jau jo nebereikės. Viščiukas paruoštas. Dedame į mūsų formą. Svarbiausias virtuvės pagalbininkas, vienas iš svarbesnių, yra termometras, kurį turi turėti kiekviena šeimininkė savo namuose. Jei ne tik tas termometras, kuris naudojate savo vaikam, ar tas senasis gipsidabrinis, kuris kišate savo į pažastį, jums reikėtų įsigyti normalų zondinį termometrą, kuris yra ypatingai svarbus pagalbininkas virtuvėje, nes aš nežinau kito būdo, kaip galima būtų išmatuoti vidinę temperatūrą. Tuo tarpu mes kepsime viščiuką iki tos temperatūros, kol jo temperatūros storiausiose vietose pasieks 70 laipsnių. Aš jums negaliu pasakyti tikslaus laiką, visa tai priklausys nuo to viščiuko, kurį mes pasirinksim, storio, svorio ir panašiai. Termometrą kišame į storiausią vietą krūtinėlėje bei į šlaunelę. Tai yra mūsų kertiniai taškai, pagal kuriuos mes sprendžiame, ar jau vidinė viščiuko temperatūra yra pasiekus tą, kurios mes siekiame. Viščiukas keliauja į orbitą. Nu, prie mūsų vištos, kuri vis dar yra orkaitėje, mes pasiruošim garnyrą ir garnyras bus meduje keptos daržovės. Taigi, mes naudosim šiandien tobinambus, naudosim bulves, naudosim morkas, burokėlius, svogūnus, tai yra visas tas žieminės daržovės, kurios šiuo momentu mes galime nusipirkti turgui. Arba parduotuvėje. Topinambas, kadangi jis pakankamai greitai kepa, vis tik reikėtų pjaustyti stambesniais gabalais. Ir ilgiausiai kepsiantis dalykas pas mus bus mūsų burokėlis ir mūsų morka. Morkas pjaustome šiek tiek smulkesniais gabaliukais. Dažniausiai burokėlius aš maišau su kitom daržovėm jau pačioj pabaigoje, dėdamas į skardą. Vien dėl tos priežasties, kad man nelabai patinka, kad burokėlis nuspėdina visas kitas daržovės, bet šiandien mes padarysim išimti ir sumaišysim viską kartą. Svogūno galite ir nelupti, jį pjaustume į 4 dalis. Mūsų daržovės, medus, alyvuogių aliejus, šiek tiek čiobrelių, česnakas, juodi pipirai. Taigi beriame juodus pipirus. Medų, jeigu jis yra kietas, galite ištirpinti mikrobanginiai. Nereikėtų jos bijoti, jis iš tikrųjų nedaro tiek žalos, kaip jums atrodo. Taigi mikrobanginiai 20 sekundžių intervalais. Jungit
20 sekundžių išjungiat, įjungiat, išjungiat tol, kol jis pasiekia tam tikrą skystą konsistenciją, kuri yra jau tinkama naudoti mūsų patiekalui. Medaus dedame pakankamai gausiai. Šiek tiek susipurvinsim rankas. Taigi traukime mūsų vištą iš orkaitės ir dabar matuosime temperatūrą. Temperatūra, kurios siekime, yra 64-65 laipsniai. Reikalavimo vidinė temperatūra vištos yra 72 laipsniai, bet įvertinus tą faktą, kad mes vis tik ją dar kišime į orkaitę aukštoje temperatūroje, tam, kad įdant jį apskrustų, nes šiuo momentu vaizdelis nėra pas maloniausios. Todėl nereikėtų įsigasti, kad mes ją ir pateiksime tokiam vaizde. Mes tiesiog matuojame temperatūrą, įdant žinoti, kad esame pasiruošę sekančiam mūsų gamybos etapui. Turime 66 laipsnius. Tai yra puiki temperatūra. Dabar statome vištą į šalį, kad jį pailsėtų, kad pasiskirstytų sultis. Ir tuo momentu padidiname ugnį orkaitėje iki 220 laipsnių. Apie 40 minučių keps mūsų daržovės. Višta tuo momentu ilsėsis. Tada mes ištrauksim daržovės. Įdėsim vištą 20 minučių. Višta apskrus. Daržovę sušildysim ir pateiksim. Kol kepa višta, noriu širdingai padėkoti mūsų taip svetingai priėmusiam kulinariniam loftui Čiop Čiop. Ačiū ir tau, Liutaurai. Ko šį rytą išmokome virtuvėje? Skaidrus sultinys, verdamas ant mažos liepsnos. Panašiai ir kepama višta, jeigu nori ją išties turėti sultingą. Taip? Gali iškepti 90 laipsnių karštyje. Taigi pagrindinė taisyklė draugaujant su paukščiais yra... Gaminant kai kurios patiekalus, reikia turėti kantrybę. Taigi ant mažos ugnies ir su kantrybė. Bet mane labiausiai nustebino, kad vištos nereikia ilgai plauti. Galima jos neplauti iš viso. Taip, dėl to, kad plaudamas, tu gali prisidaryti daugiau problemų. Na, o kitoj Čiop Čiopo erdvėj mūsų žvaigždės mus mokė gyvenimo patirčių. Pavyzdžiui, Arnoldas Lukošius sako, kad reikia būti itin atsargiais, nes pinigai keičia vyrus. Bet reikia būti dar atsargesniais, kai renkiesi žmoną. Nes pinigai keičia žmoną. Juozas Liesis įrodė, kad tėvystė gali būti saldi net tuomet, kai išsiskiri su mylima moterim. Na, o Linas Karalius priminė, kad kasdieniai nuodai bukina mūsų pojūčius. Kaip gerai, kad Liutauro Čepracko pojūčiai neatbukė. Mažo to, jis mus moko juos puoselėti. Šeštadienio rytas kitą savaitgalį bus tuo pačiu metu. Per BTV nuo 10. Primenu, kad rytoj sekmadienį mes irgi matomės. Belmonte gamina žvaigždės, na, o dabar nei žvaigždė, nei ką, tik virtuvės senbulis. Liutauras Čepranskas su savo paskutiniuoju patiekalu. Tai bus kepta višta su... Čia ne žvaigždė, nei ką, tik kepta višta. Ačiū. O tai meistras komplimentui pasakyti. Iki greito.